albumas. Albumas atlikėjo yra toksai kaip vis laiko kaip vaikas ir be galo yra sunkus dalykas jo kūrybinėje karjeroje. Noriu pasakyti, kad prie šio albumo dirbo tikrai daug Lietuvos gerų muzikinių prodiuserių. Vienas iš jų, Linas Trockis, pasirodo irgi yra televizijoje, nes vakar jisai grojo didžiulėje fiestoje, būtent tenai prie jūros. Ir kas įdomiausia yra, tai matote, kad jie pirmą kartą susitinka. Iš tikrųjų. Tai reiškia, Linas gamino muzikinę dalį, ne vienam kūriniui šitame albume, keturi kūriniai yra. Taip pat prie šio albumo prisidėjo Leonas Somovas ir Gytis Valickas. Taip pat Jurijus yra šio albumo, galima sakyti, 80% dainų teksto autorius, kur rašė pats dainas, tai reiškia ir tekstus kūrė, yra ir prie melodijos prisidėjęs. Tai prie albumo dirbo 5-6 žmonės susiję su muzika, tai reiškia tiek su tekstų kūrimu ar su muzikinė dalim. Ir albumas yra išleidžiamas tik tai muzikinėse platformose, nes šiai dienai jau fizinis daiktas darosi toksai sudėtingas. Tai pasižiūrėsime, kaip pavyks jam judėti, kaip žmonės jį klausys. Jeigu apibendrinant pačio albumo muzikinių stilių, tai turbūt tai yra daugiau synthwave, dabartinis toks muzikinis stilius, kuris labai stipriai galbūt populiarėja pasaulyje. Ir manau, kad Jurijus, jisai jam yra nebejingas ir pats papasakos, kas jam patinka šitame albume, kaip jam sekėsi kurti, nes šitas albumas nebuvo taip, kad staigiai sukaltas iki Eurovizijos buvo. Ne, jisai apie porą metų buvo gaminamas ir žinom, kad taip susidėjo, kad prašiausiai paskutinės dainos ir buvo tos, kurie susijęs su Eurovizija šitame albume. Tai va, tai atiduodu dabar jums Jurijų ir Liną. Prašau, visi klausimai jiems. Nu ir... Jūdė visi sakės, kad tai yra pati didžiausia kiekvieno muzikanto svajonė, kad man tas albumas. Tai papasakot, iš tikrųjų, ką tavo reiškia, kad vėl išleisti paskutinį. Toks mažas pripažinimo jausmas. Sakau mažas, nes tai yra tik pirmas žingsnis mano karjeroje, atlikėjas, kaip artisto, kaip kūrėjo. Ir kaip minėjau, tai yra mano pirmasis vaikas, kurį aš labai saugiuosi ir kuriuo aš labai džiaugiuosi, nuo širdžių džiaugiuosi, nes čia yra pagaliau kažkas, ką aš galiu palikti po savęs. Ir tai yra ir kaip ir toks įrodymas, kad tai mano pirmasis albumas ir aš save pristatau jau oficialiai. Kiek žinau, didžioji atlikti albumo dainų dalis yra lietuvių kalba, šiek tiek daug jaunų atlikėjų po muzikos atlikėjų stengiasi būti vienas angliškai, todėl tavo pasirinkimas yra būtent lietuviškai. Aš labai daug kartų minėjau tai ir dar kartą paminėsiu, kad aš tikrai norėjau, kad pirmasis mano albumas didžioji dalis būtų lietuviškai, nes aš jį noriu pasitikėti lietuviam, neturiu nieko prieš anglų kalbą ir aš tikrai tikiu, kad ateityje įrašysiu angliškai dainų ir jas leisiu ir džiaugsiu tuo, bet labai norėjusi, kad tai būtų artimas Lietuvai. Būtų albumas skirtas lietuviams, todėl lietuvių kalba ir buvo pagrindė pasirinkta. Nors buvo galimybė ir daug teksto angliškai daryti. London Alliance daina, kurią dabar žino visi. Kokios kitos mėgstamiausios tavo dainos tai iš tų melų? Nemeluosiu, kaip ir tikriausiai daugumą atlikėjų, kurie galvoja, tikisi, kad kai kurios tam tikros dainos tiesiog bus tos, taip vadinamos, nežinau, hitinės arba tos, kurias išsiskirs. Aš tikriausiai išskirčiau dvi dainas, tokias dvi dainas. Tikrai nenuvertinamas kitų, nes į visas aš įdėjau labai daug laiko, labai daug darbo, praeities, šiek tiek ir fantazijos. Tačiau jeigu reikėtų išskirti dvi dainas, tai būtų pati pirmoji albumo daina, pavadinimo Sapnose, ir sekanti daina būtų Mintys. Manau, kad aš pats šių dainų klausau, nes jeigu atlikėjas negali savo dainų pats klausytis, tai reiškia, jis arba kažką blogai daro, arba jam jau jas atsibodo. Man dar jas atsibodo. Ir jau tada žinau, kad yra daina su Inga Jankauskaitė šiame albume. Yra akustinė jos versija, kuri dar yra negirdėta, nors jūsų pristatėta šią dainą. Ar yra kažkokių tai dar kitų duetų, ar dar kažką taip pat tokio išgirsime su kitais atlikėjais? Albume nėra, savame aišku.
bet tikrai norėčiau ateityje rašyti. Žinau su kuo, dar kol kas nesakysiu su kuo tiksliai, nes tai būtų išlieka paslaptis, aš norėčiau su tais atlikėjais pasisiekti, bet aš tikrai esu atviras duetam. Aš visada galvoju, kad dvi kūrybinės galvos yra žymiai geriau negu viena, nes tai sukuria žymiai įdomesnį produktą, nes kiekvienas žmogus per savo prizmę mes matom. Vienas žmogus klauso taip, kaip jis nori klausyti, o kita ausytė gal kitaip išgirs ir įdeda visai naujų spalvų. Ar yra planuojamas koks nors albumo pristatymo koncertas? Aišku, Eurovizija ir pasirodymas joje yra pats didžiausias tavo pasirodymas gyvenime, bet gal tai užsilietuvai jau esi kažką suplanavęs, kur atliktum daugiau albumo dainų? Taip, aš manau, kad albumo pristatymas yra neišvengiama dalis, nes aš tikrai norėčiau ir norėsiu ir pristatysiu jį gyvai. Bet tolimesnės informacijos, tiesiog sekite mane visose socialinėse tinkluose ir ten paskelbsiu. Aš noriu paklausti Lino, kadangi Lina, kai esi žmogus, kuris iš tikrųjų gerai žinomas elektroninės muzikos pasaulyje, Jurijus yra šiuolaikiškos pop muzikos atlikėjas. Koks tavo buvo įspūdis, kuriant ir dirbant su Jurijumi ir ką tu manai būtent apie šitą atlikėją? Šiaip iš tikrųjų mes šiandien pirmą kartą susipažinom. Tai čia daug manyti nereikia. Džiaugiuosi, kad albumas yra jo kūrybinio pasaulio atspindys ir realiai visa Hebra prisidėjo prie to, tai vienai per kitaip išpildė jo kūrybinės idėjas. Muzikaliai, to pačiu jis pats prisidėjo stipriai prie rašymo dainų. Tai, o kodėl pop ir elektroninė muzika, aš manau, kad čia viskas labai kartu turbūt. Aš ir daug dalykų darau, kurios gal Lietuva netiek žino. Tai ir viskas labai susiję. Šiais laikais pop muzika, elektroninė muzika, gali būti undergroundas, gali būti bet kas. Tai, ypač su Juriu, kažkaip buvo galima eksperimentuoti labiau, platesnę temą paimti, laisviau pasižiūrėti tai. Ir bet jau iš savo dalies, tos gabalus, kurios prisidėjau, tai man buvo įdomu. Aišku, visiems noriu paklausti, albumas albumu šiandien yra jau lemiamos kovos vakaras. Kaip išsimiegojai, kokia nuotaika, ar viskas yra gerai? Aš puikiai išsimiegojau ir puikiai jaučiuosi. Galėčiau dar paklausti, apie ką yra šitas albumas, nes Run Reliance, graži romantiška daina, ar šis albumas daugiausiai ir yra apie tai, tai yra apie gyvenimą, apie svajones, ar yra galbūt kažkokių netikėtumų, gal yra koks nors kūrinys, kuris visiškai netikėtai skamba, ar visiškai apie netikėtus dalykus? Visas albumas, kaip ir byloja pavadinimas, yra šioks toks mišinys tarp to, kas buvo mano gyvenime ir sapnų. Nemelosiu, yra ne viena ir ne dvi dainos apie buvusias. Nes aš jam tikrai noriu padėkoti, todėl kad jų dėka šios dainos atsirado. Kurios dainos, kurie yra skirtos, tikrai nesakysiu, nes dar sugalvos pasiimti kreditą už tai. Bet viskas, kas man nutiko per pastaruosius metus, yra sudėta iš jaukumą. Visi mano nuosmukiai, visos nuoskaudas, laimės, džiugesiai. Viskas yra sudėta į šį mišinį jausmų ir aš tikrai nuo širdžių džiugiuosi, kad pagaliau jūs mano šios jausmus galėsite išgirsti ir pasidalinti jais su kitais. Juriu, o kada šitas albumas buvo pradėtas kurti ir kiek laiko prasme jis tam užtruko pagaminti? Na tikriausiai apie porą metų, jeigu ne daugiau. Taip. Daug dainų buvo iš tikrųjų, kaip pasakyta, atmesta. Taip, iš tikrųjų labai daug dainų buvo tiesiog nukirpta. Nes mes klausėm jų, klausėm ir geriausiai nusprendėm, kad gal tai nebuvo blogai. Aš nejaučiau, kad tai esu aš ir nejaučiau, kad tai yra būtent mano sapnų albumas. Bet ar galima tikėtis, kad tie kūriniai kada nors pasieks ir klausytojus, ar visiškai paliekai skripteliai? Muzika tuo ir yra nuostabi, dainos tuo ir yra nuostabios, kad pusėj metų atidėjus ją į stalčių, staiga atidarius, naujas idėjas kyla ir wow, iš kur, kaip, kada, todėl man ir patinka šiek tiek atsidėti, palaukti, o to išimti iš naujo su šviežia galva. Tavo mama yra vienas artimiausias tavo žmonių, suprantama, ar klausė albumo, kokios mintis, kaip įvertina, kaip tai gavo? Dar kol kas neklausė albumo, reikės mamai parodyti, kas yra Spotify, tada paklausys albumo. Negaliu to nepaklausti, kadangi albumas vadinasi Mano sapnuose, ką sapnavai paskutinę naktį prieš tavo dainos pasiūlyti? Ha,
ką aš sapnau paskutinę naktį prieš Eurovizijos pusfinalį. Man dabar reikėtų kurti, nes aš nieko nesapnau. Aš šiek tiek gerai mėgau, aš šiek tiek ramus esu, bet... taip, tiesiog aš mėgau. Bet Eurovizija neatrodo kaip sapnas, Eurovizija jau yra realybė. Taip. Na, kas dar ką? Paklauskite apie vyną, kaip jis atsirado, kodėl jis aš net pats nustebau, kada iš kur atsirado vyną. Tai čia dar nepaklausite? Ne, ką nedai, ką veikia tavo? Nieko, atvažiavau tokį festivalį, kuris susijęs yra su, turbūt susijęs su Eurovizija kažkiek tai, bet jis vadinasi Electrovision ir čia tik tai viena dalis to viso didžiulio renginio, kuris vyksta pležė. Nežinau, tos vadinimo, tos mes turbūt matėm jo tenai. Jo, tai labai daug žmonių, ten iš 30 tūkstančių skaičiau. Ir reiškia, tiesiog atvažiavau anksčiau su vietiniais, leidau laiką, susipažinau su daug didelių organizatorių renginių, įvairių patirčių pasidalinom. Vakar daugiau renginio diena, šiandien va kažkaip susigalvojau susitikti su Martynu. Netikėtai su Jurijum susipažinti, vis tiek tokia proga tų lietuvių, ne tiek daug tavo vyve su kažkokiais muzikiniais reikalais. Ir nieko, šiandien varysim į studiją, žinomą studiją, vietinį kažką padarysim, o rytoj į namą. Tai Eurovizija neįsiu pasižiūrėti. Blemba, kitą kartą. Tai ką, viskas, daugiau klausimų nėra. Viskas, visiems ačiū.